Smagia ir įtraukiančia vasaros šeštadienio rytų tradicija tapusi TV3 kulinarinių ekspedicijų laida Maisto kelias, kurioje kas kartą pristatoma vis kita Lietuvos apskritis ir geriausi jos kulinariniai kampeliai, sugrįžta. Šilta, geras, skanu kaip pas mamą. Kulinarinio atradimo ištroškusi neįlinė Maisto kelio vedėjų trijulė jau trečiąjį kartą leidžiasi į ekspediciją po Lietuvą. Klausyk, Dylanai, tau nieko netrūksta pas mūsų mašinoje, kažkaip tyloka? Pagaliau, Elena, nutilu. Labai tikrai draugai juokinga, ačiū jums. Per dvi vasaras daugiau nei 10 tūkstančių kilometrų drauge nukeliavę, bei daugiau nei 100 objektų aplankę, Ilona, Bilas ir Dylanas kviečia drauge atrasti dar daugiau neįlinio grožio gamtos perlų ir gastronominių šedevrų. Šiemet laida sugrįžta dvigubai ilgesnė, tad žiūrovų laukia dvigubai daugiau gardžių skonių ir kvapą gniaužiančių vaizdų. Visai neblogas gėrimas buvo. Kulinariniai atradimai, ypatingo grožio šalies kampeliai, istoriniai dvarai, svarbiausi maisto pramonės verslai bei neįlinės patirtys. Gastronominių kelionių laida Maisto kelias nuo birželio 27 dienos šeštadieniais 9:30 tik per TV3. O geras, iš kur žinai? Namų darbus padariau.